kas mes susirinkame čia prisiminti, pagerbti ir nepamiršti. Susirinkame visi įvairių kartų, įvairių epokų žmonės, nes mums visiems Lietuva yra svarbi. Todėl, kai ateiname čia, kas kartą patvirtiname, kad atmintis gyva buvo ir bus. Suvokimas, ką tauta patyrė per sovietmečio genocidą ir represijas, tai mūsų savasties dalis, mūsų identiteto dalis, be kurios neįmanoma suprasti mūsų šalies, mūsų pačių.